Aukščiausias pasaulietinis Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pareigūnas buvo giliai tikinti žmogus. Statė bažnyčias, steigė kolegijas ir įgyvendino pasižadėjimą Dievui aplankyti šventąjį viešpaties karstą. Pavojų kupina piligriminė kelionė per 3 kontinentus truko 2 metus, o Damaske nuo minios svaidomų akmenų išgelbėjo tik pasamdyta apsauga. Tai vienas ryškiausių bastūnų visoje Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorijoje, kuris nukeliavo ten, kur niekada nebuvo ir dar ilgai nesilankys lietuviai. Našlaitėlis nebuvo naivus stebėtojas. Naujus ir negirdėtus dalykus uoliai aprašydavo, o tai, ką matė, nuolat analizavo bei lygino su gausiomis savo geografinėmis, istorinėmis ir religinėmis žiniomis. Rinko suvenyrus, degantys akmenys prie mirusios jūros, stulpo, prie kurio buvo nuplaktas Jėzus Kristus gabalėlis, vyro ir moters mumijos iš Egipto, kurias dėl prietarų išmetė iš laivo audringoje jūroje. Iš gyvūnų jį ypač sudomino hipopotamai bei chameleonai, kurių gyvenimo būdu negalėjo atsistebėti. Našlaitėlio literatūrinis talentas buvo toks didelis, kad keliems šimtams metų užbūrė daugybės Europos skaitytojų vaizduotę. 1601 metais pirmasis kelionės į Jeruzalę leidimas pasirodė lotynų kalba ir daugeliui tapo kelionių vadovu po nežinomybę. Aprašydamas tautų tikėjimus, papročius, jis neslėpė savo susidomėjimų. Jis sukritikavo Sirijos krikščionių teoriją, kad bananas, o ne obuolys, buvęs Adomo ir Javos nuodėmės vaisius. Vėlesnius sėkmingus knygos leidimus įvairiomis kalbomis galime drąsiai vadinti pirmuoju europietišku Lietuvos bestselleriu.